yra šitos pamokos prasidėjusios. Ir, kaip jos vadinasi, gyvenimo įgūdžių. Ir plateliuose, vietoj matematikos, jau pasikvietė, jau skandalas, aišku, į nacionalinę spaudą nepatekęs, pasikvietė, kadangi patys nemoka mokytojai, nes niekas jų neišmokė mokyti tų gyvenimo įgūdžių, tai pasikvietė kažkokius visuomenininkus ir tie visuomenininkai paaiškino, kaip pakeisti lytį. Iš karto, vietoj matematikos. Taip prašo spauda. Tai va, kaip jūs vertinat, va, jau grinai Šimonytės vyriausybės sprendimą paleisti šitą gyvenimo įgūdžių tą programą, neturint nei mokytojų, neturint ten kažkokia tai prašalaičiai, iš krūmų išlenda tie, kurie rodo savo reikalus prie mokyklų ir prie studentėm, ir jie ateina paaiškinti vaikams apie lytiškumą ir kitus dalykus. Gyvenimui. Tai aš galiu pasakyti, vėl pasakysiu, iškirs man iš jūsų laidos ir sakys, kad Žemaitaitis už. Tai kaip čia, kabutėse, nes paskiau vėl reikės, nes kokie tenais pusdurniai Facebook'o išsikarpinėja, mano tik iškarpas, o ne visai. Ne, tai čia jau žanras yra. Jo, tai aš noriu pasakyti, aš esu žiauriai už, kad tai padarė. Ir pasakysiu dėl ko, nes tai vyko mano draugų giminaitės mokytojai šitas dalykas. Tai čia įvyko, mes penktadienį kaip tik po žuvienės čempionato, šeštadienį po žuvienės tiksliau čempionato, Inga užvažiavo pas manęs, mes pradėjom kaip tik šnekėti ir sako, čiagi mano teta yra mano tetai tas, kas įvyko. Tai juokiamės iki negalumo, bet žiūrėkite. Tai jau Lietuvoje prasidėjo anksčiau. Pamenat, buvo tokia kandidatė, su kur buvo tuometinis ministras Gintaras Steponavičius ir tokia liberalų sąjūdietė, kuri irgi jį mokino gyvenimo įgūdžių su didelė krūtinė. Ar pamenat, tokia čia buvo skandalas? Užmirštau jos dabar vardą ir pavardę. Kaip pamenat tokia Vilniuje, kur... Buvo. Pamenat, jeigu galite dar toj laidoj, jeigu netiesioginė, pamėginkite įdėti laidą, suraskite tą jos savo video, kaip jinai su didelė krūtinė mokino Steponavičių, kaip reikia bugi-bugi daryti ministerijos kabinete. Ir kaip sakė seksualinį ugdymą, mes įeisim. Nes pamenat, ten liberalų sąjūdis, ar ten pirko kažką, tai aš pat dėl įdomumo pažiūrėsiu, nes tikrai žinau, kad šitas dalykas buvo. Kitas yra dalykas, aš suprasčiau, kad koks Raskevičius galėtų važiuoti kalbėti, žinai. Nu, tai aš dar suprantu, žinai, tai vietoje. Aš suprasčiau, kad Šimonytė kokia gali važiuoti kalbėti. Nu, aš dar suprantu. Bet yra baisiausia, kada paimama visuomenininkai, kurie yra tokie, narkušos lygi, žinai, toj vietoje. Užsimėti vakar labai gerai viena spauda parašė, galo atgreipė po 4 mėnesių mano dėmesį, žinai, kaip aš Telegram esu vienam kanale ir kur platina narkotikus ir kur kriminaliniai nieks nereaguoja mano tos pasakymus. O kriminalinė savo biznių stumdo. Tai esminis yra dalykas, kad tokie žmonės, jie neturi jokio švietimo įgūdžių, jų mes nežinom istorinių faktų, ką jie veikia gyvenime ir koks jų yra gyvenimo būdas, ir leidžiame jauniem žmonėm, tai yra 7-okam, 8-okam ar ten 9-okam, aiškinti, kaip yra gerai, jeigu tau pimpaliuką nupjausim, o tau pimpaliuką prisiūsim, ne, toj vietoj, kaip tu pakeisi lytį ir kokia tu dabar tapsi futbolininkė ir tu tapsi olimpiados dalyvė. Tai jūs galite įsivaizduoti, kada pas jaunuolį, pas žmogų yra audros, ten turbulencijos gyvenimai ir panašiai, ir atsiranda valkatėlės su dredais kokiais susuktais, su auskarais, ausysenos ir pimpalė susikabinę, ir jie pradeda aiškinti, kaip maždaug čia yra viskas gerai. Vat jūs galite įsivaizduoti. Ir kas baisiausiai, kad mūsų prezidentas sėdi kaip pabučiuotas ir dar jis aišina, kad jis ne konservatorių kandidatas yra. Tai jau akivaizdu, kad jis konservatorių kandidatas. Jisai, nežinau, ar jisai tyčia, ar ta prasme čia ironizuodamas pasakė, kad žmogaus teisę jisai pripažįsta ir norą gauti lengviau narkotikų. Tai, toksai, ar nusikalbėjimas šį vyko? Jisai nori, žiūrėkit, Nausėda aiškiai davė jam instrukciją Vytautas Landsbergis arba jo žmonės, kad žiūrėk, jeigu nori gauti Vilniaus rinkėjų balsus, tu turi pradėti apie tą. Bobutėm tu sek apie pensijas, mamom sek apie daugiavaikės išmokas, o Vilniui tu sek apie narkotikus, o jau gyjus palik mums homoseksualus, nes mes čia su Vytu Mitalu, su Dainiumi būtent tuo Žalimu suksim tą temą. Nu, tai Rūta, tai yra akivaizdu, aš jį sakau, Aurelijus Veryga yra vienos politikos klausimas, Linas Kukuraitis vienos problemos klausimas, Nausėda bus padarytas 4 politikos klausimų. Laisvės partijai bus duota tik viena tema kalbėti,
tik viena tema, specialiai susirenkant visų dėmesio. Dar galėtų Laisvės partijai duoti ir autorinės teisės, nes visi Vilniaus gatvės, kaip sakant, tie alubario dalyviai, kurie balsuoja už Laisvės partiją, jie gyvena freelanceriai. Yra. Jie niekogi nedirba, nuotoliniu būdu, kažką sukūrė, kažkokį mikimauzą padarė, Laisvės TV kokie ten klipą sumontavo, pasiėmė ten 2-3 tūkstančius ir sako, ai, čia viskas gerai yra. Ir įtraukėm išlaidas, Ukrainos išlaidas kokias, kaip pavyzdys. Tai va šį čia va įdomus dalykas. Dabar, kalbant apie tas gyvenimo įgūdžių pamokas, nu, tai iš principo, nu, vaikams kažkokias tai žinias, ten kaip paskaitai tą programą, nu, jokių negali įtarti, kad pro ją gali per langus sulipti būtent tas Laisvės partijos nepatekę visokie narkomanai, dar kažkokie, nu, keistų žmonių ten yra. Ir sulipti į mokyklas mokyti vaikų. Bet taip ir bus, nežinokit, kaip yra. Jie labai gerai padarė. Per lietuvių kalbos mokytojas lituanistų tu negali paimti. Nes, nu, tai tikrai lituanistai jautro, čia to jau sukils valstybinė kalba, konstitucija, lenkų rašmenis, nu, čia viskas rūko. Per tikybą tu negali irgi dėti šitos dalykos. Per etiką tu kaip ir gali įdėti, ne? Per etiką, iš tikrųjų, etiką tu gali kišti. Tik man yra vienas dalykas, nesuprantu. Kam įkišti per matematiką, kai turi mokyklos mėnesį į metus vadinamų visuomeninių pamokų. Ir visas mėnesis per mokslo metus jie turi visuomeninių pamokų. Pavyzdžiui, kviečias mumis politikus, dažnai, pavyzdžiui, mane kviečias irgi pasišnekėti, pasikalbėti, užduoti klausimų. Kviečia ten miškininkus, ane visuomeninkus, ten istorikus, orientalistikus mes kviečiam, nu, skirtingų sričių. Tai va, čia tu yra vieta, kurią tu galėtumėj prakišti. Nu, žinai, tai teoriškai. Kodėl va čia reikėjo daryti? Nu, čia programa privaloma, čia jau tu turės atsiskaityti ir išlaikyti kokį įskaitą. Bet dabar, žiūrėkit, rūtai yra, kitas yra dalykas. Aš čia matau, kad tai yra konstitucijos pažeidimas. Ir aš kalbėjau su savo vaikų tėvais, tai keletą pritarė šitam idėjai. Vienas verslininkas tai sako, eik tu peklan, sako, tu į taip tų konfliktų turi, sako, da, tu čia nori veikti, žinai, toks pakankamai žmogus, įtakingas žmogus. Čia dabar su savo vaikų klasiokų tėvais. Vaikų klasiokų tėvais, jo, mes įsidėjom šnekėjomės, mes rugsėjo pirmą apie tai pašnekėjome ir už vakar, nu, čiatą turim su kai kuriais pasidarė. Tai aš čia matau, kad tai yra konstitucijos pažeidimas, nes valstybė garantuoja vaikams nemokamą mokslą, kuris atitinka, tai yra, kuris renka valstybinius egzaminus, ratatata. Seksualinis ugdymas, tai yra jau konstitucijos kitas straipsnis, tai yra žmogaus laisvė, teisė į lytį, tikėjimą, panašiai ir panašiai, ne? Tai dabar teisė į lytį, tikėjimą ir šitą dalyką, tai yra žmogaus teisė. Dabar vaikai iki 18 metų, arba kur tampa emancipuoti nuo 16 ir nuo 14, skirtingai gali būti tas ribinis veiksnumas pripažintas, kodėl nebuvo atsiklausta tėvų, ar tėvai pritarė, kad jo vaikui būtų suteikiama šitas dalykas. Nes žmogus jie gali pasirinkti vaikas, ar etika, ar tikyba. Ane? Taip. Reiškia, žmogaus teisė laisvė rinktis tikėjimą ir ugdymą į tikėjimą, į tikybą. Tai dabar, jeigu yra numatyta teisė į ten tos seksualinius visus dalykus, tai jinai yra analogiška tėvo teisė apsispręsti, kokią vaikui suteikti ne pagrindinė, bet papildomą ugdymą kaip ir etiką, tikybą, kaip ir kitus mokslus rinktis nuo 10 klasės gali. Aš sutikčiau, Rūta, kitą dalyką. Jeigu šitie mokslai būtų nuo 10 klasės arba nuo 16 metų. Nes nuo 16 metų vaikas jau renkasi, kokius mokymo dalykus jisai mokysis. Pačiai yra esminis dalykas. Aš esu matyt pirmas politikas, kurį apie tai kalbu. Kai pasakau, to jau greitai pasigaus, manau, tą mano mintį ir kiti, ir bandys kelti tokius bleinius arba čia piketuos, daužysis ir panašiai. Tai aš to labai nenorėčiau, kad gera idėja ir teisinis argumentas, kuris gali nuvažiuoti iki konstitucinio teismo užginčiant ministro tvarką. Aš matau tvarką, kad Seimo narys galėtų kreiptis į Vilniaus administracinį teismą, prašyti teismo, kad kreiptis į konstitucinį teismą, nes Seime aš 29 nesurinksiu užginčyti ministro tvarką ar atitinka konstituciją, nes nesurinksiu. O kodėl? Nemanau, Rūta, žinokit, nemanau, Rūta, nes čia pas mus tas Seimas, pas mus dabar, kai katašiniai pusė jų čia susikerkusi yra, žinai, tai
Nu, gali mėginti, galėčiau mėginti, va, su Agne reikėtų pasišnekėti mum rugsėjo 10 surinkti parašus, kreiptis į konstitucinį ir pasakyti, ar tai atitinka konstituciją, būtent per žmogaus teisę, tikėjimą, laisvę, lytį ir švietimą, nu ir blablabla. Tai nežinau, žinokit, aišku, teismo čia būtų įdomus dalykas. Vat, nu, žinai, vat, įdomus, ką pasisakytų šitoje vietoje pozicija. Čia, kai buvo, pamenat, rizikavo. Bet aš kažkaip, jūs vis minit, vat, konstitucijos nuostata, teisė į lytį yra tokie dalykai? Nu, tai čia prigimtinė lytis yra. Ne, teisė į lytį, aš turiu minį į tikėjimą, į laisvę, šitus visus dalykus. Tai jeigu tu aš tikiu, kad esu vyras ir pagal gamtos dėsnis aš esu vyras, čia yra išvestinės. Aš kalbu kaip kuris pasitelkė konstitucijos dvasias, ne, toje vietoje. Taip. Tai čia jūs norite dvasių pasikvėti. Aš noriu pasakyti, kad tas straipsnis rūta, jis turėtų būti taikomas žymiai plačiau. Ir dėl ko pasakysiu? Todėl, kad teisiai nemokama gydyma, jau konstitucinis teismas 3 konstitucinis teismo nutarimuose paaiškino daug plačiau dėl sveikatos draudimo, negu mes įsivaizdavome, jis yra. Tai aš manau, kad analogija einant per šitą straipsnį, jis turėtų plečiamąją tvarką išaiškinti ir formuoti praktiką. Aš iš teisinės pusės tą žiūriu. Aišku, bet tai, dar yra planuojami tie pokyčiai, informacijos nepilnamečiams, žalingos nepilnamečiams informacijos dalykai. Ir jau ten yra naikinamos tos. Tarpsia, jūs sakot, rugsėjo 10, į tą dienotvarkę dabar yra įpinama daug dalykų, kurie dar labiau sukels tokį, erzelį ir tą išryškins Laisvės partijos tos dienotvarkės tokį radikalumą ir visuomenį primetinėjimą šitą. Kaip šitas eis per Seimą? Taip ir reikia, nes Laisvės partija turi mobilizuoti savo rinkėjus. Konservatoriai jau mobilizavo rinkėjus ir parodė Raseinių rinkimai, kad fiasko absoliučių per Seimo rinkimus patils socdemai, tai čia yra akivaizdu, daug dieve, kai jie 20 kokias 2-3 vietas begautų. Tai yra akivaizdu, kad socdemam jau kapinynas, tai čia šiuo abejonių jokių nebeturiu, viskas. Reiškia, socdemų reitingai yra iškelti, matyti yra nupirkti, matyti susitarę gali būti, arba pjūviai kažkokie nepaimti. Faktas, kad konservatorių reitingais yra 4-5% didesnis negu socdemus, viskas. Aš net dabar abejonių turiu dėl Skvernelio, kiek turi šansų jisai patekti. Nu, patekt, kad pateks, bet ar gausis ten 15 vietų bendroj sumoj, abejočiau, tikrai abejočiau šiandieną. Ir Laisvės partija išgyvena vieną įdomų dalyką. Laisvės partija yra analogas Lenkų rinkimų akcijai. Lenkų rinkimų akcija renka balsus tik tai 3 savivaldybėse, tai yra Vilniaus rajonas, Šalčininkai ir Vilniaus miestas ir Širvintų dalis galo. Už Bagaslavižnių, čia va tavo pusė. O Laisvės partija renka 3 didžiausiuose miestuose, tai Vilnius, Kaunas ir Klaipėda. Šiek tiek kabina Šiaulius, labai nedidelę dalį Marijampolį ir kas be būtų keista, Alytuje. Dar Alytuje. Nežinau, ar dėl Cesiulio, aš manau, kad čia yra Cesiulio pasiekmė, nes kai Cesiulis kaip didžėjus, freelanceris, vyriausiasis gaisrininkas Lietuvos, tai jis leido į Alytų pasižiūrėti Laisvės partijos akimis. Ir aš manau, kad šit yra. Marijampoliai, kodėl jie neturi tiek daug? Todėl, kad bet kokia atveju komunizmo ranga ir šmėkla yra, buvęs meras, buvusi merė ir jaunasis socdemas, tai iš tikrųjų kieta ranka, tai yra komunistinė ranka, kaip sakant, Brežnevas ar Leninas, Marijampoliai nutupė ilgai. Tvarkingai daro, tvarkingai dėliojasi, viskas matė nėra aišku. Šiauliai, vėlgi, jie turi laisvą galimybę, nes meras yra iš tikrųjų iš tos laisvos profesijos, meninės profesijos, ten daugiau, Šiauliai, Šiaulių šauklys. Klaipėda, Kongas viską leido, nes tiesiog, kaip aš vadinu, Klaipėda buvo pragerta per džiazą, žinai, toj vietoj. Visi džiazavo, visi dalyvavo, kasalo gėrė, taip ir nudungėmi, tad bedugnė su ta visa Klaipėda. Tai jie ir nori sujungti ir suvienyti rinkimus, rinkėjus. Todėl jie kelia klausimus, kurie yra didmiesčio jaunimo problematika. Na, žiūrėkit, Šilutėj mes klubų neturim, Kelmėj klubų neturim, Šilalėj mes klubų neturim. Kluba turi Šiauliai. Narkotikų prekyba vyksta Kelmėj, Šilalėj ir Šiauliai, ne, bet pagrindiniai narkotikų prekyba vyksta Šiauliuose. Dileris didysis, kuris iš Kauno Vilniaus atsiveža narkotikų kilogramą, jis atsiveža iš tenais.
Reiškia, jisai suinteresuotas jų kuo daugiau įtraukti veiklą. Vilniuje yra analogiškai tas pats. Jeigu mano penktos klasės mokiniui mokytoja sako per susirinkimą, aš vaikų neišleisiu į tualetą, ir sakau, labai gerai, kad neišleisit. Ir žinot kodėl? Todėl, kad vyresniųjų klasių vaikai tualete, jie vartoja narkotinės psichotropinės medžiagas. Ir ateina penktokas, šeštokas, septintokas ir sako, ai, žiūrėk, gal nori paragauti, pamėgink, tau patiks. Ir taip ima klientūrą. Ir šiandieną reikia tualetuose pastatyti kameras, kad šitas bairis baigtų. Nes nebereikia jau mašinų, kad mokyklose atvežtų mašiną, narkotikų atvežtų. Šiandieną vyresnių klasių mokiniai atsineša narkotikus į klases. Ir šiandieną yra baisu tai, kad mokyklos yra aptvertos tvoromis ir kameromis. Ne nusikaltelis, ne kriminalinė žvalgyba, kur galimai išvagina savo pareigūnę, bet tiesiog mokykla saugosi kamerom ir tvorom. Važiuoji šiandien pro Šilalę, tvora pusantro metro, 1,80 m užtverta gimnazija Gaudiešius. Ar jūs mokykla? Ne banditas tvora aptvertas, uždarytas Pravieniškėse ar kažkur tai. Mokykla, švietimo įstaiga. Nu, ten klientūra, ten Europoje. Tai ką aš noriu pasakyti? Britanijos mokyklos šitą Konstantino aptvertas. Jo, tai aš jums rūta ir noriu pasakyti, kad visi šitie klausimai, kurie yra rudens darbotvarkiai rugsėjo 10 dieną, jie bus kiekvieną mėnesį dedami kaip Laisvės partijos. Vienas dalykas – nukreipti dėmesį, antras dalykas – reklamuoti Laisvės partiją. Identiškai viskas yra daroma. Nerealiai yra viskas teisingai daroma. Mitalas visą laiką komentuos, eis be sustojimo, nes jis yra kandidatas vienas į prezidentus. Salimas komentuos universitete, kokie visi gaidžiai suskiai parazitai politikai, kokie nuostabi Laisvės partija, studentai žiūrėkit, kaip jie siekia savo tikslų. Propagandinė mašina važiuos, nes Vytauto didžiojo universitetas, taigi žinot, kieno yra propaganda, konservatorių propaganda. Viskas, tai garbės statusam ir piliečiams bedalint beliko. Tai viskas man labai yra aišku. Aš žiūriu pragmatiškai visą šitą dalyką ir matau, koks procesas vyksta.